попить воды. Кто-нибудь. Пересохло в горле. А галюля дуешь, хоть Олег? И на свеке хебра все. Сатую доливал и пирмакарт. Бед лобы, ачу. Идолюсь респекта с капайпете. Когда капитализмас kill TSRS, dabar jūs turite, wow, kiek steidžių. Aš open air, nu esu, ajo, savo gimtadienį paskui varniuosiu hebra darėm. Bet dabar kaip daro drąsiai open air, saina namas. Lankau ir nenustoju stebėti. Tikiuosi pas iš irgi bus labai gera. Viena ryte, viena daina. Bet agroji 5 valandų setą. Galit įsivaizduoti. Ajajai. Atidengti simboliška tai. Nes saga yra Lietuvos reivo Basanavičius. Ačiū labai, Juliau. Ačiū. Ačiū, saga, tau už viską. Mištų prikivačiukį ir kalbėti kilkį. Ora, running!